Aš manyčiau, reikia net suvoktokį dalyką. Prieis laikas, nurims laikas. Vaikas kada suvoks visiškai, absoliučiškai pilnametystėje. Jeigu jinai norės, jinai bendraus su mama. O dabar šiuo metu, jeigu ta mergaitė ramiai auga, ten, kur jinai padėjo augti ir kas jie tikrai, tikrai rūpinasi. Ar įsivaizduojate, ar įtariate, kas galėjo atbaidyti nuo atvykimo šiandieną? Vakar tarsi viskas buvo gerai, jokių incidentų. Kas atsitiko? Taip, šiandien buvo atvažiavę vėl mergaitė šnekėti vaikų teisų tarnybos darbuotoja. Ir aš manyčiau, kad mergaitė toks greitas sprendimas, kad jinai turėtų būti, matyt, mama bendravimo metu gal kažką tai paminėjo, kad greitai aš tave pasiimsiu, naujus metus švęsim kartu. Galbūt mergaitė dar labiau sutrikdė ir jinai aplamus. Ir taip jau yra paveiktas vaikas, o tokie, matyt, turiškiai mamos komentarai, buvimai, kaip jie ten bendravo, matyt, vaiką visiškai suglumino ir jinai šiandien ir jie atsisakė. Nu, vaikas visą laiką pasako, kad nenori. Aš suprantu teisės, kaip dar tą mažą vaiką reikia įrodyti, kad jisai nenori su mama gyventi. Akivaizdžiai matyti. Ir vakar laidoje tai kalbama ne apie vaiką, kaip kalbama apie daiktą, kaip jie sprendžia problemą, kaip jis bus ar naudojama grubi jėga ar ne naudojama. O apie tai, kad jau to vaiko teisės pažeistas dėl to, kad tas vaikas neapklaustas, jį galima ir teismą netgi pasirodo vesti. Tai leidžiama. Kada sprendžiasi vaiko likimas, jis atsakingas irgi kažkokiai. O čia matyt, jeigu valstybinė televizija tiek sugeba tą sprendžią dilemą, kaip atiduoti tą vaiką. Vaisu. O kaip jūs atsitikėjus? Aš civilizuotas būtis, nes jau dabar aš manau, kad mūsų yra daug tokių pažangų žmonių, kreipsimės tarptautinė vaikų teisų konvencija. Galbūt ir prezidentė. Kreipsimės, ar, nu, aš nežinau, kažką tai reikia jau, nu, kiek galima. Jeigu vienas laikraštis tendencingai, pažiūrėkit, Lietuvos rytas, ką jis išdirbinėja, apšmeižia šeimą netgi. Vaiko atstovaujančių tarnybų, visi šitie darbuotojai, ten Dabašinskės ir visos kitos moteris. Šitoj situacijai tai vaiką mažiausiai pasakė. Visus jo norus, visas jų pasakymus, visą kitą, jie visai nekreipia dėmesio. Tai aš manau, kad šitoj vadiloj ir šituose veiksmuose jos neįsiklauso, ką vaikas nori. Augęs nuo mažumės šičia, su seneliais, su teta. Vaikas prižiūrimas, motina, kuri nieko neturinti absoliutiškai, paisama jos kažkokios užgaidos, kur seniau buvo atsisakęs to vaiko. Ir dabar šitie visi, kur turi atstovauti vaiką, jie paprasčiausiai nusispjauna ir žiūri kažkokius įstatymus. Primeta kažkokius nebūtus dalykus, o vaiko nuomonės visiškai nesuprato. Tokiais būdais stengiasi atiduoti motinai. Kaip galima vaiką pripratinti prie motinos, jeigu yra tam tikras ryšys tarp motinos ir dukters, jos net pratinti nereikia. Net nereikia daryti pratinti kažkokį. O vakar net laidose kitose sako, reikia vaiką apdirbinėti, pripratinti. Kasdien važiuoja tai vienas, tai kitas psichologas. Būti pastoviai policijos mašinos. Tam vaikui yra daromas toks psichologinis spaudimas, negu kad čia, kaip komentuoja, atsit, augdama šičia pas močiutę, gauna kažkokią neigiamą informaciją. Tai yra didelė klaida. Labai baisu ir tos vaikų teisų tarnybos, aš nežinau, iš viso jos reikalingas, jeigu jos šitai neatstovauja vaiko interesus, noro ir pareikštų noro ne vieną sykį ir viešai pareikštų. Ir prieš pusantrų metų ta mergaitė išryšė laukia lygiai tą patį šnekėjo, aš nenoriu važiuoti pas mamą visiems žmonėms ir žurnalistams, bet į šitą neatsižvelgia. Labai gaila, kad yra tokia sistema ir visuomenė, ir kaip motinos jos nesupranta savo vaiko nuomonę. Pasitraukiau prieš 10 metų iš Lietuvos dėl vienai par kitaip labai panašių priežasčių. Žmonės niekad dar taip, kiek aš gyvenu, aš nesimu net tarybiniais metais tamsiausiais, niekad turbūt taip nebuvo įbauginti ir niekad taip tiek dar nebijojau kaip dabar. Ir aš galiu pasakyti, kad tik tais, kad
kad tik pinigai, tik tais materialinė nauda kažkokia, supranti, pradant paprastai žmonėm ir baigiant visais teisėjais, vyriausiais prokurorais, visų veiksmai ir elgesys užslėptas vien tik tais būtent materialinėm gyrybėm, bijo dėl savo kėdžių ir bijo pasakyti tiesą, bijo savo turbūt prisipažinti pirmiausiai, o ką kalbėt, kad komentuotų ir būtų galima aukščiausių, sakykime, teismų ar prokuratūros veikėjų nuomonę priimtų už gryną pinigą, jeigu jie bijo patį savo prisipažinti tikrą tiesą, ką kalbėt, ką jie kalba visuomeniai, sakykime, šiuo atžvilgiu ir gal ir man kažką norėtų pasakyti, aš gyvenu laisvom pasaulyje 10 metų, tarybiniais laikais aš kalbėjau, ką norėjau, pratinausi niekad nebūti vergu, niekad jo ir nebuvau, nesiruošiu. Gyvenu laisvoj šaly, atvykstu čia ir man širdis verkia už tai, kad jokios čia laisvės nėra, nieko nėra, kad tą pajaust, ką mes turim ir ko mes neturim, galbūt reikėtų pagyventi iš tikrųjų toj tikroji laisvoj šaly, bet ne čia pusiau vergoviniai kažkokio tai, ar kažkokio tai kažkokiai korupciniai, kažkokiai tai baimės žmonės užvargę, ekonomiškai užvargę įbauginti ir sunkiai reiškia savo nuomonę tiesiog dėl įvairių priežasčių. Dėl mergaitės tai yra medžiojamas mažas vaikas, bejėgis žmogutis, kažkokiai tai monstrų, nieko nepoetizuojant, nieko neperdedant ir nieko nepersūdant. Monstrų, valdžios monstrų medžiojamas, bejėgis, mažas vaikas. Tiek, ir nėra čia ką daug komentuoti. Kai skraidė tas malūnas sparnis, kad kažkas tai žiūri iš viršaus, tai nenustepčiau, kad ir kosmonautai ateitų tokioje valstybėje, bet vis tik tai yra vaikų teisių konvencija 12 straipsnis, kaip tik ir pas mus ten įdėta yra tas adresas, kur gali žmonės paskaityti. Tai šitoj valstybė, mano nuomonė, ta konvencija nėra vykdoma, nes vaikas yra žmogus ir turi žmogaus teisės. Ir mes tai būsim, nu, jeigu iki tiek valstybė jau pavergta yra tų žmonių, kurie turi tuos specialius poreikius, tai labai liūdna. Va, kalbėjom žmogus, kuris yra iš Norvegijos, tai yra nu, tiesiog liūdna, kai sugrįžti čia, kad čia yra vergiška baimė dėl atlyginimo, dėl ko kito žmogus tam skurde pažemintas ir kažkokio tai dėdės falo problema sukasi iš tiesa valstybės mašina, nu tai tiesiog įsityčiojimas iš mūsų, bet mes dar kol kas nepraradom žmogiško orumo ir kalbos tai kalbos, bet norėtųsi žmoniškumo to vaiko atžvilgiu ir būtent laikytis tos konvencijos ir jeigu vaikas nenori, kauza reikalas baigtas, taip sakant. Tai jeigu šito nedaro, tai tiesiog valstybės nėra, jinai gaujos rankose, aš tik taip matau. Man labai liūdna, kad mes įėjame įkaitai kažkokių tai žmonių iškrypusių, kurie turi didelius finansus ir daugybė žmonių tiesiog verčia vergais ir uždaro baimį, įkalina baimį. Nebaisu, kad antstolė kreiptųsi į teismą, kaip dabar yra grasinama baudomis už 1000 litų už kiekvieną pradelstą dieną. Žinot, Kristaus yra, sako, kad tave užgavo per vieną tą veidą, per tai atsukytą. Tai mato, ten taip yra, kad kai atsuka kitą, atsuka patį veidą. Tai mes kaž savo žmogišką orumą, jeigu jau tu muši, tai tu muši žmogų. Žmogus yra Dievo paveikslas. Jeigu tu sukyli prieš tiesą ir viską ignoruoji, tu sukyli prieš visą tos tvarką, prieš jos kūrėją. Tai tu žmogaus supras, ką darai. Nu, kaip ir pilotas, supratai, exe homo, kurį negalėjo sumingi, sutrypti. Ir matė, kad jis išlieka žmogiškai orus. Ir jam buvo keista, kad štai va žmogus sukausytas panašiai, bet jisai stovi. Tu neturėtum galios man, tu neteistum manęs, Kristaus žodžiai. Tai sekse homo, štai žmogus, jūs tripsi žmogų, ar ne? Mes daugiau nieko neturim, kaip ir sausio 13, bet pasirodo, kad ir visos tos nesmurtinės revoliucijos yra pasiekmingos. Ir tikrai tą žmogaus ir Dievo veidą parodyti, nes kiekvienas žmogus yra Dievo paveikslas. Mano nuomonė, vienintelis mūsų ginklas, mes čia su tais kosmonautai, jeigu ateis, žinot, Rusijoje kosmonautais vadina tą šturmo policiją, nu tai ką mes? Nu gal jis pardys, sutrypnus, nu ką, nu mėginis pataškyti su bananais, nu ką daugiau? Daugiau nežinau ką, tai jų reikalas, bet mes stovim žmogišką rūmą, aš taip manau.
Va taip pastebint iš šono, tai daugelis labai veiksmų. Matosi, kad yra koordinuojami iš vieno štabo. Taip, baudžiamojoje teisėje pertekliniai įrodymai. Tai čia šitoje vietoje tokie yra pertekliniai sutapimai, kad tikrai yra beveik faktas, kad kažkas iš viršaus iš vieno štabo vadovauja visiems šitiem procesam. Tiek teismam, tiek policijai, tiek vaikų teisėm, tiek nežinau, apsaugai, tiek... Absoliučiai visiems. Laibūtė, kaip pavyko susitikimas? Puikiai. Tai papasakot, tik viską. Kaip pasimatymas pavyko? Taip. Kaip Anstolės vakarykštis pasakymas, jog jeigu iki gruodžio 30-os nepavyks, tai ilgainiui gali būti kreiptas į teismą ir prašoma... Taip, ir netgi grubi būdu, netgi anklodai susukta, be drabužių būti išvežta. Taip, nustebino labai tą Anstolį būtent. Nu, žinot, kad jau niekas ko gero nestebina.